Už kiekvieną paramos davėjo suteiktą litą maisto bankas pamaitina žmonės už 16 litų. 2% yra be galo svarbi mūsų mokyklos dalis, nes tėvelių kišenės nėra šiais laikais labai gilios, o vaikų varžybų daug, tiek Lietuvoje, tiek užsienyje. Ir 2% leidžia į tas keliones išvykti vaikams iš nepasiturinčių šeimų. Vaikų linija teikia pagalbą telefonu ir internetu. Lėšos, kurias žmonės skiria kaip dalį savo pajamų mokesčių sumokėto, yra skiriamos vaikų linijos veiklai, tai yra tai pagalbai organizuotos. Lėšos labai yra svarbios išlaikyti tą pagalbos tęstinumą. Mes gimnazijos mokinių savivaldą nusprendėme panaudoti 2% paramą įsigyti programiniai mokamai literatūrai. Už beveik 5000 litų nupirktos knygos jau yra bibliotekoje. Dėkojame už jūsų paramą. Nors mokykloje mokė, kad 2 plus 1 yra 3, mes sakome, kad 2 plus 1 yra 5. Skirdami 2% savo pasirinktai mokyklai, ligoninėje ar kažkokiai tai nevyriausybinė organizacija ir 1% liberalų sąjūdžių, jūs iš tikrųjų laimite dar 2%, nes stipresnis liberalų sąjūdis reiškia, kad bus daugiau būrelių, bus daugiau užimtumo vaikams, bus daugiau galimybių pasirinkti savo laisvalaikį.